Ambos, que me tenía con el grito. Que ahora me fue hasta el blog, así que no quiero. Bet nežinau dabar, ką lošnam. Pas labai gerai. Nu, netaušyt durų! Kurio laužus metu. Ne, kas labai gerai. Oi, tu man. O lau, kai nu išjūs ir daužysiu, kad... Ne tik ir... Normalus, normalus. Taip, labai gerai girdai. Bet garsas po kiek laiko ten ateina. Baisu. Короче, пла-пла-пла-пла-пла-пла. Опа, я играю до добра. Какая я тебя ложу? Латинин с кирьбом, вот уже. Nežinau, nežinau, todėl lafusiu tyliai, manau. Na, tai tu ant viso garso pastaręs. Tipo, ant full. Ne, mama, aš žiūrėjau vieninteliam tada. Nu, aš galiu va šitai tada. Aaaa! Tiks. Nu, gerai. Na, gal tau vieninteliam. Taip, žmonės ateina, aš tie reikiu. Gerai, karačiai, tai sais, tai visi čia žodų nieks neteis, taip, ne mano problema. Bet aš čia ant online'o, tai nežinau, nepasidarysiu, aučiu. Na, kur. Короче, ворот тащила все. Синс гейма. Тут. Палада, значит, кашко же скатит комментарий с реки. Тела река цинешь, палад. Вместе клубс. Mm-hmm.
Bet notifikacijų tai negavo, kažkodėl telefonai žmonės nesijungė. Palauk, ką čia dar niekur nematysiu. Užsiliaustas, telos man. Ai, nu, karači, jau iškart. Čia karači žiūri du žmonės, bet stapdomai mane ten rodo. Ok, gal tada, bet nežinau, pasitimu. Aš, karačia, kaip pasidaryti, nu, nuėti tą online per mafusą. Nu, aš niekai negalioja. Oi. Balt, ne baltus aš, blin, nepizdavau, kad žiūrėtų. Įdėl. Nesipirsiu, pinai, nukaukti. Nenoriu. Kur aš jį? Kur važiuoji? Aš ant tavo akanto prisijungsiu, pamatysim. Na, ką žinau, ką geru. Nu, svarbu, Mike, sveiki. Nežinau, ką padėk geru. Kai Mike'ą karačiai padonėtų, tu mažiau kažkas ant mikrofono gerai būtų. Tiek, mikrofonas iš kompo. Opa. Skrasa to mašinė. Žiūrėti, tik įbrėžim. Viskas yra. Lagina tipo šitos karačiai. Ja, sulaužiu. Karači, nežinau. Galėtų kažkas ir įstrimintis jau, tai būtų gerai. Ai, neįstasiai, ne vis dėlto gerai. Ačiū.
račun. Reit, nežinau, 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 problemą. Galėtų kažkas į streamą, tai aišku, tie du žmonės, tai ir gal ir aš. Ну, уж у нас, может, типа, сыграл на себе. Лайк, кажется, на вас субскрайбен, на вас субскрайбен, да, лайк, а еще что уж это? А чёпс? Ну, это блямо, нужно. Ай, лагина, типа, стрима с кейку, туда ближе. Ну-ка, воркшот, повыше. Да, воркшот. Bet ką per tą termucą gerų? Цыку, на тренд,
Patarimas gyvenime netvarkyk gaus stalo. Nežinau, ai, karač, pakvies į mano Steam. Namba, bet... Aš nauba šitą dalyką. Galvoju dabar, ką daryti. Nežinau, tai siūly kažką buvo. Dai, da, kažką rašyvo, ne, aš siūvau apsidėjau, ne, karai. Aš žinau, mūsai. Nu, hakius nekutėjo. Ir čia, dai, dar, kad nežinai, kur tu nežinai. Aš tai, pavyzdžiui, nežinau, kodėl aš nežinau. Tame problema, kad... Aš ten pats negaunu, atfišinu nuo šito, čia, streamo, tai... Du kartų tas. Karač, palauk. Marcai įsijungo, bet man dabar vagina atšto dėl streamų. He, seri tikrai negaliu. Dabar jau kau.
Galim, na, ne vien on fire čia, bet jie per sunku, žinau. Tada problemai. Pam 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 pam. Na, žinau dabar ką reikia. Aš dabar galėčiau kreatyviai paieškoti šitą. Chorom, nežinau to. No, chorom. Atsimenu, kas tai tų dalykas, blokuojam. Arba aš tiesiog dėvau. Ai, horror. Žinau, tu per čia tu turėsi tu viską rašyti, bet kas sukaltų šiandien be šansų. Короче, палаука, ну и даже борда, короче. Код не кликать. Бабушка, ты стримила. Мама, ты. Žiūrės, tai apsirėms, gal po to žiūrėjau, aš ne. Matai, žiūrėjau. Girdėta pelė, karačiai. Pelė, karačiai, kai spodinė. Tavo dabar problemos, kad aš nerandu tos. To neišinku, kad galėtų mažu kažkas padomėti. Mažu pamėtų kažkas padomėti. Mažu, mažu. Ai, nesakyti, čia prirašyti, man tai komentarus dar geriau. Taip, reikėtų, kad kažkas mažu pasubscribe, tai žiauriai gerai būtų. Bet kad nėra tokių žmonių, kurie mane žiūrėti čia.
Na, короче, реки стрима, блядь, будут стрим, никак я, у них никак не живет, блядь, я не знаю.